Сюда карта лапа, делали схему на лапу. Сейчас засниму. Матно приберёшь пожиску. Tai šiandien mes lankomės Žolynų parke, Žolyno gatvėje. Ir pradėsiu būti nuo to, kad visa istorija su troleibusais Vilniuje prasidėjo 1948 metais. Šiais metais buvo išleistas toksai Maskvoje dokumentas, kuris vadinasi Tarybų Lietuvos sostinės Vilniaus atstatymo. Ir būtent dokumentas išleistas su ministro tarybos Sovietų sąjungos, kuriame buvo išvardinta, ką turėtų Vilniaus sostinėje artimiausiais metais, kas turėtų būti padaryta, kas turėtų būti pastatyta. Tai tame dokumente yra, pavyzdžiui, išvardinti tokie dalykai, kaip pastatyti Vilniuje dvi pirtis, 100 vietų, 200 vietų, sakykim, ten kaip tvarkyti kanalizaciją, vandentiekį. Ir tarp tų visų dalykų yra tiesiog dvi paprasčiausios eilutės, kur parašyta, kad 48 metais projektuoti Vilniuje troleibusų sistemą ir 49 metais pradėti statyti. Įdomus dalykas toks, kad tame dokumente tik tiek ir yra parašyta, kas liečia troleibusus, tačiau jau po poros dienų vietinė Vilniaus spauda, būtent 48 metų, rašė pirmuose puslapiuose didžiausius straipsnius su lozungais, mūsų tėvas, draugas Stalinas, rūpinasi Lietuvos žmonėmis, šviesiu rytojumi, baisūs plakatai, deklaracijos. Ir aš kažkada, tai kaip pirma, tik tai radau būtent tos straipsnius, ir po to gana ilgai teko ieškoti, kol suradau tą ministrų tarybos nutarimą su Stalino parašu. Tai mūsų archyvose nebuvo, teko prašyti pagalbą su Maskvoje draugų, pavyko gauti tą dokumentą, buvo vienas kartas. Bet čia gausinė fronto, tuo metu vyko kažkoks tai Lietuvos komunistų partijos suvažiavimas, vėlgi, tai buvo dviejų dienų atvejų skirtumas nuo to Stalino nutarimo arba ministrų tarybos sovietų, jau net per suvažiavimą. Buvo pasakytos dvi ar trys kalbos, būtent to nutarimo tematiką, kaip tai viskas, ten, kaip sakoma, svarbu ir taip toliau. Taigi kartais susidaro toks įspūdis, kad tą visą partinę politinę pompą visą darydavo ne tiek, kaip sakoma, tiesioginiai nurodymai iš Maskvos, kiek labai pareigingi, labai sąžiningi partiečiai būtent tose respublikose, arba sakykime, pas Vilniuje, ar tai Kaune, ar tai kitose vietose, jie labai uoliai atlikdavo savo tas pareigas. Taigi 48 metais startas yra, pirmi projektai atsiranda 48 metų rudenį, Leningrado institutas jau suprojektuoja pirmąjį etapą troleibusų sistemos, ir čia mūsų archyvose pavyko rasti, tai yra būtent buvo suprojektuota štai toks pastato fasadas 48 metais. Dabar mes stovime prie senojo pastato, būtent matome senasias dalis, tos priestatus, tai pastatas gerokai skiriasi. Dar vienas dalykas, kad jeigu pažiūrėt pačius brėžinius, kaip pastatas buvo suprojektuotas, čia gal jums sunkiau matysis, bet iš esmės su šiandieniniu išplanavimu pastatų nieko bendro neturi. Kai mes paskui vaikščiosime, akivaizdžiai matysite, nes tame pirmajame plane troleibusų įvažiavimas buvo suplanuotas iš vieno galo už administracinio pastato, išvažiavimas per kitą galą iš ilgai pastato. Dabar mes turime pastatytus skersai pastato abiejuose galuose pravažiavimus troleibusų. Jie iš vienos pusės įvažiuoja pastato, čia kaip reik išvažiuoja. Taigi toks esminis skirtumas, ta prasme, tai tie pirmi projektai buvo padaryti. Ir prasidėjo, taip galima sakyti, statybos. Realiai statybos vyko, pirmi statiniai atsirado 53 metais. Tiesa, kad pirmasis projektas 48 metų buvo suprojektuotas ne šitoje vietoje. Buvo suprojektuotas kiek toliau sekančioje gatvelėje, dabar ta gatvelė gerokai pasikeitusi, negu buvo tais 50 metį, tai yra Švyturio gatvėje. Tas pirmasis projektas 48 metų.
Tik vėliau, 53 metais, perkėlė būtent čia į Žolyno gatvę ir tada buvo jau šiek tiek visi tie pastatai perprojektuoti ir praktiškai jie tokie ir jo kaip šiandien. Ir 53 metais pradėtos statybos, pirma, kas buvo pastatyta, tai buvo tvora. Tvora pastatyta 54 metais pastatyta buvo būdelė praėjimo, iš esmės tai pačiai vietoje, kur ir dabar yra. Ir kas įdomu, kad 55 metais troleibusų sistemos statybos finansavimą Lietuvos ministrų taryba visiškai nutraukė. Ir jau, kaip prašo dokumentuose, 4 milijonai buvo įsisavinta lėšų. Aš niekaip neįsivaizduoju tuo metu, kaip galėjo tvora kainuoti 4 milijonus, kai visas visa projektinė suma buvo 15 milijonų. Tai kažkaip tokie panašiai į auksinę tvorą kažkokia tai buvo. Ir ta būdelė buvo pradėta statyti transformatorinė čia teritorijoje jau, bet tik tai pats pastatėlis pradėtas mūrį, tai ten vėlgi maždaug nuvos nešuns būda didelė ir tiek. Ir ta prasme, tas finansavimas nutrauktas, viskas sustojo ir tik tai 55 metų pabaigoje pačioje vėl buvo atnaujintas finansavimas ir statybos. Ir galų gale 56 metais statybos buvo baigtos ir 56 metų lakryčio mėnesį per tas vadinamas spalio šventes, tai yra lakryčio 6 dieną. Dalis troleibus išvažiavo į miesto gatves, pasivažinėjo porą valandų, tai pirminis tas, kaip sakoma, toksai pasirodymas. Kaip visada, tais laikais labai mėgdavo objektus priduoti spalio revoliucijos garbei per spalio šventes. Ir gamyklas naujas atidarinėjo, produkcija nauja pristatinėdavo, viskas vykdavo dažniausiai būtent per tas spalio šventes. Taigi tie troleibusai išvažiavo į gatves, kaip amžininkai pasakoja, nežinau kiek tame tiesos, energetikai to laiko, to laikų žmonės dirbė, tai net teko tokį dalyką daryti, kadangi troleibusam dar trūko elektros, tai teko pusėj miesto atjungti keletui valandų pusdienio elektrą, kad tie troleibusai galėtų sėkmingai pavažinėti, grįžti į parką. Ir galiausiai tik tai po 2 savaičių per tas porą valandų paaiškėjo, kad pati sistema, ypatingai laidų visa sistema, yra pakankamai prastos kokybės, pakankamai prastai sumontuota. Pagrindinė bėda buvo su visais tinklais ir troleibusai toliau nevažinėjo beveik 2 savaitės. Ir tik tai lakryčio 28 dieną jau iš parko išvažiavo troleibusai, kurie pradėjo vežti keleivius. Taigi dar 2 savaitės, nu, kaip sakoma, buvo tie šalinami įvairūs trūkumai, kad troleibusai galėtų važiuoti. Dar vienas dalykas. Iki šių dienų man nepavyko rasti jokių archyvose dokumentų patvirtinančių, kad šitie pastatai buvo priduoti. Aš turiu čia dabar iš, kaip sakyt, šiais laikais jau gavęs visos teritorijos planą su visais pastatų aprašais. Tai yra tai, kas yra, kaip sakoma, hipotekoje. Tai nei vieno pastato nėra pagal dokumentus 56 metų. Pirmieji pastatai atsiranda 62, 63 metais datuoti. Tai kažkaip tai buvo, bet panaši situacija irgi su tais dokumentais yra ir su autobusų parku. Tie didžiuliai objektai pradėdavo veikti, nors jie nebūdavo priduoti. Pavyzdžiui, teko keletą dokumentų rasti, dėl ko nepriminėjo, pavyzdžiui, gaisrininkai. Gaisrininkai pastato neleido eksploatuoti dėl šitos laiptinės, pro kurią mes dabar ir eisim į pastatą. Ta prasme, kadangi laiptinė per siaura, 2 aukštai, antram aukšte daug žmonių dirbo. Ir jie neleido, bet tačiau ta laiptinė, kokia buvo pastatyta, kokia išliko iki mūsų dienų. Tai maždaug turbūt tiek apie pačią pradžią. Patys pirmieji troleibusai, jie buvo 8 atvežti. Vienas sugedo iš karto, pirmom dienom išvažiavę, subirėjo galinio tilto reduktorius. Bet tam, kad troleibusai galėtų važiuoti, tai net lėktuvu iš Maskvos buvo reduktorius. Kaip sakoma, atsiųstas naujas kitas ir per porą dienų pakeistas ir jau vėliau troleibusas pradėjo vėl, kaip sakoma, važinėti eksploatuoti. Taigi pati pradžia prasidėjo, kaip dažnai pasitaiko, nuo įvairių trūkumų gedimų. Nežinau, ar visi žino, kaip atrodė tuo metu pirmieji troleibusai Vilniuje. Tai štai čia yra 57 metų nuotraukoje, kada buvo atidarytas antras jau maršrutas mieste, nufotografuotas troleibusas, būtent sovietinis troleibusas, MTB 82. Tai MTB šifruojasi Moskovskiai troleibusnai
завод. Ну, ta prasme, tai troleibusų gamykla. Tas 82 numeris, tada tai sovietiniais laikais labai madinga didelės įmonės buvo vadinti pašto dėžutėmis su numeriais. Nes, pavyzdžiui, visi, kas domisi Vilniaus miesto, nors kiek istorija, turbūt visiems teko girdėti gamyklą, kuri vadinama taip liaudiškai penketukai. Tai Švitrigaivos gatvėje tokia gamykla buvo didžiulė. Radio gamykla, ta prasme, ten buvo, kaip sakyti, karinis objektas, kariniai pramoniai gamino radio detales įvairias. Ir būtent gamykla buvo pašto dėžutė 5-5. Tai šiaip liaudį žmonės vadindavo, sako, penketukų gamykla. Nei pavadinimo, nei nieko, kaip sakyti, tai buvo madinga tuo metu. Tai maždaug tiek turbūt apie pačią pradžią. Būtų, ai, dar gal vienas dalykas, iš kur atsirado troleibusų vairuotojai tuo metu. Tai 12 vyrų buvo 56 metų pavasarį išsiųsta mokytis troleibusų vairavimo į Rygą. Ir tie specialistai pirmieji 12 buvo paruošti būtent Rygoje, nes jau Rygoje keletą metų troleibusus veikė. Tai būtent tos patirties atsivežė iš Latvių ir galų gale vėlesniais metais net dalis inžinierinių darbuotojų ir vienas iš pirmųjų troleibusų dėstytojų, kada buvo atidaryta 57 metais mokymo centras troleibusų parke, tai vienas iš dėstytojų buvo pasikviestas iš Rygos ir jis daugelį metų dirbo būtent čia Vilniuje. Tai dabar gal keliaukim į vidų, kiek bus įdomiau. Jaunas tėvas. Vienu žodžiu, čia yra į dešinę ir į kairę visur gamybinės patalpos. Jos ir buvo realiai 56-ais ir vėlesniais metais visa administracija buvo antram aukšte. Šiandien dieną antras aukštas yra pertvarkytas, perdarytas, ten yra tik tai darbuotojų rūbinės. Taigi mes ten, jeigu ir nueisim, tai nieko stebuklingo nepamatysim, tiesiog pristatyta daug dušų, daug praustuvių ir daug spintelių. Tai turbūt mes negaišim laiko ir į antrą aukštą nelipsim. O šito keliausim jau į gamybinės patalpas, dar ką aš pasiūlyčiau atkreipti dėmesį iš tam koridoriui esame, atkreipti dėmesį į grindų dangą, yra išlikusi autentiška nuo 56 metų grindų danga, būtent tokios specifinės gamyklinės plytelės išklotos ir dar iki šių dienų tų plytelių, ne, kaip sakoma, nepakeitė ir turbūt jau niekada nebepakeisė. Nes vis dėlto su troleibusų situacija ir sistema klausimų kol kas yra daug. Viešai deklaruojam tikrai, kad liktai bus perkami troleibusai nauji, galbūt ir bus perkami, bet plečiamas yra Viršuliškėse antrasis parkas. Ten ir dalis autobusų dar persikels ir kaip sakyti, troleibusų skaičius bus didinamas. Taigi, koks likimas šitos teritorijos labai sunku nuspėti, nes į šią teritoriją jau eilę metų vis periodiškai keičiantis miesto valdžiom, vis vienos valdžios ateina, jos liktai sako, kad nebereikia mums tų troleibusų, mums reikia žemės. Tai, sakykime, su autobusų parku Verkių gatvėje, nu, viskas jau konkretu aišku, greičiausiai ten 23 pabaigoje ir 24 pradžioje bus pradėtas griaut parkas. Dėl žolyno dar vis, kaip sakoma, abejojama, greičiausiai turbūt nepasidalinama, kam atiteks ta žemės klypas. Kai sakyti, dar to turto plėtotojo kol kas matyti tinkamo nerado savivaldybė, tai dar vis abejoja. Taigi keliaujam dabar tolin. Taip, dabar mes čia esame pakliuvom į elektros variklių remonto padalinį. Kaip matote, čia sukrauti yra elektros variklių rotoriai.
jie būtent čia tekinimo prasaikų praktiko darbo yra atvalginami, atnaujinant dažniausiai yra jų kolektoriai, čia bet gražiai matosi tos nutekintos dalys, nes kolektorius susidėlė išsitrina ir juos čia atnaujina ir paskui jau mes tada pakrėsim į kitą barą, tai ten jau matysim ir paskui su korpusus patį elektro variklio šaką. Šiaip troleibusam varikliams remontą daro maždaug kas 100 tūkstančių kilometrų ridos. Yra profilaktiškai išimami varikliai jau po 100 tūkstančių, jiem padaroma tai, kaip sakoma, kaip ir kapitalinis remontas ir jie sėkmingai vėl po to važiuoja dar 100 ir daugiau tūkstančių. Taigi periodiškai taip, kad 100 tūkstančių troleibusam yra tvarkomi jų būtent varikliai. Čia šio laikinių. Taip čia visi rotoriai? Čia ne, čia yra pagrinde PR14. Tai čia Škoda? Škoda, jo, būtent Škoda čia yra. Dar ne visiem, kaip sakytėm, naujiesiam troleibusam, ne visiem dar atėjo laikas. Ir kitas dalykas, kad su dabartiniu troleibusu remonto pačia sistema yra šiek tiek problematiška. Ir pavyzdžiui, dar kada mes toliau nueisim, turbūt į čia yra pagrindinė transformatorinė, apie kurią aš jau minėjau, būtent ta nuo 56 metų pastatyta. Jinai iki šiol būtent čia ir veikia ta transformatorinė ir aprūpina patį parką elektros energiją. Jeigu prieš tai mes matėm patalpą ir stakles, kur būtent remontuojami yra elektros variklių būtent rotoriai, tai čia dabar mes pakliuvom į kitą padalinį, kur yra tvarkoma pagal detalės. Kaip galvojat, kas čia yra tvarkoma? Taip, stabdžių sistema yra, taip sakyt, net ne sistema, bet stabdžių detalės pačios tvarkomos, tai yra stabdžių būgnai. Yra pratekinami, sutvarkomi, išvalomi ir naujai užkniedijamos būtent stabdžių kaladėlės. Stabdžių kaladėlės, visą matą tokia dydžia yra. Tam teko matyti lengvoje automobilio, tai žinoma, skirtumas yra tikrai didžiulis. Ir tuo pačiu, aišku, čia matom visą krūvą pridėtą dėžės įvojų. Būtent jie ant durų statusi stabdžių kaladėlės tvirtinasi, tai kas jau įvojas, tai čia irgi naujomis įvojomis. Ir tokiu būdu parkas savo
savo jėgomis, savo galimybėmis tvarko tas detalės, sakykim, ir tokiu būdu ir sutrumpina remonto laiką ir negana to, aišku, ir atpigina tą remontą visą. Jisai, kaip sakoma, vietoje atvietant, jisai kainuoja pigiau. Bet kiek man teko su administracija kalbėti, ypatingai su dirbtuvių vadovu, tai vis dėlto jie labiau pabrėžia laiko klausimą. Nes pavyzdžiui, jeigu sakysim kalbėti apie naujesniuosius troleibusus, ne apie senasias Škodas, tai sakykim, su šitais objektais visą laiką yra problemų. Jeigu kažkas tai sugenda ir, sakykim, parkas to agregato ar tos detalės neturi, ir reikia ją užsakinėti pas gamintoje, tai kartais vienos detalės kažkokios gavimas, kol net keliauja, užtrunka 2 net ir 3 mėnesius. Tokiu būdu troleibusas sugedęs, jis stovi, nedirba 2-3 mėnesius, o jeigu tokių gedimų atsiranda daugiau, tai neturint savų galimybių remontuoti, automatiškai parko darbas gana greitai pradėtų strikti. Tai būtent turėdami galimybę čia vietoje daugumą klausimų spręsti, būtent atlikti tos remonto darbus, tokiu būdu pagrinde sutaupo laiką. Na ir aišku, antras dalykas, kaip jau minėjau, tai yra lėšų sutaupimas. Ir pagal turbūt, čia nežinom, kažkurių tai staklių matysis, gal ne, gal sekančiose dirbtuvėse matysim pagaminimo staklių dažą. Tai va, galime pažiūrėti, staklės yra pagamintos 1952 metais. Staklės yra senesnės dar už pastatus. Tai įsivaizduokit, su kokiu staklynu dar vis iki šių dienų žmonės dirba ir dar sugeba atlikti savo, kaip sakoma, darbą, savo užduotis. Dešimtais metais, manau, jinai fotografuota šitą nuotrauką. Ir čia aš tuosiu, paskui galėsit iš arčiau pažiūrėti. Ta prasme, čia matome parką fotografuotą iš miškelio pusės. Ir va čia labai gerai matyti, kiek yra, kaip sakoma, būtent tų remonto galuose yra du remonto tik tai padaliniai, tai viename iš jų mes dabar ir esame. Tai kam įdomu, prašom, galite iš arčiau pasižiūrėti, perduoti kolegoms. Taigi pagrindinė tokia viena iš didesniųjų plėtrų troleibusų parko įvyko 1960 metais
Ir aš nepaminėjau dar vieno dalyko, kad pirmasis parkas 76 metais buvo pastatytas ir paskaičiuotas aptarnauti 25 troleibus. Tokia buvo tokia perspektyva svajonių, tačiau jau 60 metais praėjus 4 metam parkas turėjo ir jame čia buvo jau 60 troleibus. Taigi daugiau negu 2, jau troleibusam nebeužteko vietos. Ir kitas dalykas, paaiškėjo labai toks įdomus momentas, kad pradžioje paskaičiuoti tie galuose du remonto barai, tai net buvo situacijos nukartę pirmaisiais metais. Vienas dalykas prajūginta, kaip jau minėjau, ir dar pristatyta viena linija. Troleibus, tam prasme, troleibus aptarnavimas. Taigi keliaujam toliau. O kiek dabar troleibus čia? Dabar čia troleibus turime pagal sąrašą, grubiai sakant, šiandien dienai yra 142. Iš 142 troleibusų netvarkingų dirbtuvėse yra 34. Kasdieną išvažiuoja darbo dienom 100, būtent iš šito parko. Ir poilsio dienom 50 troleibusų. Vietoj yra pačiame troleibusų parke yra, matom pagal užrašą, techninių apžiūrų postas. Čia troleibusam yra atliekamos techninės apžiūros. Turbūt puikiai suprantam, kad nutiesti laidus, nutiesti liniją iki Tiuflitos aptarnavimo punktų nelabai gaunasi, tai jau nuo senų laikų techninės apžiūros yra atliekamos būtent pačiame troleibusų parke. Tik tai taip pat, kaip ir autobusų parke, techninės apžiūros atlikti čia atvažiuoja specialistai iš Tiuflito. Bet kai autobusų parkas, kaip ir gali nuvažiuoti autobusai, bet kiek dėl vietą atlikinėjo klausimas, kodėl? Nu, kai atlikinėjo Tiuflito, netyčia labai daug nepraeisimo šalių. Šitas priestatas irgi yra pastatytas 60 metais. Dėl tam didžiąją pagrindinę parko plėtros laikotarpį, tie 60 metai, čia yra pagrindinis agregatų remonto baras. Čia yra remontuojami surenkami parko būtent elektros varikliai. Taigi matote mūsų matytus rotorius paruoštus įdėjimui. Čia yra paties variklio elektros variklio statorius. Taip pat, jeigu mes paeisim toliau, pamatysim remontuojamus ir kompresorius ir remontuojamus troleibusų tiltus. Štai čia matom, paruošti kompresoriai yra, įvairūs hidrauliniai cilindrai, manau, jūro atidarymui ir kitom reikmėm naudojami paprasme troleibuse. Tai visos, kaip matos, tos detalės, tai yra šaltkalvių remontuojamos.
Vėlgi įvairūs transmisijos agregatai, matom vairo kolonėlės. Taip pat jau manau, kad sutvarkytos paruoštas pakeisti, būtent senas susidėvėjusias pakeisti, suremontuotas. Čia jau yra įvairūs kardanai, stabdžių suportai, ta prasme, tai vat visos detalės, dar visą krūvą matome iš šimtų variklių, kurie kažkada sulauks savo eilės ir bus irgi taip pat remontuojami. Čia šitose dirbtuvėse, pavyzdžiui, galiniai tiltai ir priekiniai tiltai yra remontuojami tik tai troleibusų Škoda. Soliarių tiltai ir priekiniai ir galiniai yra remontuojami autobusų parke. Nes soliarių ir autobusų ir troleibusų priekiniai tiltai visiškai nesiskiria, yra identiški ir galiniai tiltai skiriasi tik iš dalies. Tai todėl autobusų parkas Verkių gatvėje yra įsisavinęs jau tą remonto technologiją, tai jeigu soliariam reikia remontuoti tiltą, tai tiltas vežamas yra į Verkių gatvę. Čia atliekamas tik tai Škodoms remontas, būtent Škodos troleibusų važiuojamas. Na ir vėlgi vėl matome tą tokį vaizdą, žinot, kada mes pakliūnome šitas patalpas, visada aš ir autobusų parke tą pati situaciją Verkių gatvėje ir čia. Na, atvirai pasakius, pasijunti 20 amžiaus viduryje. Net ne tai, kad ten 20 amžiaus pabaigoje, bet kaip persikėlęs vos ne 70-80 metų į praeitį ir tas viskas dar šiandien, kaip sakoma, yra ir jau net visa tai, kas yra, galima beveik būtų pavadinti tiesiog muziejų. Nes visi objektai, visos staklės, visos jau yra tokio amžiaus, kad tiktų bet kuriam muziejui turbūt. Taip, tai dabar mes atkeliavom į dar vieną troleibusų remonto patalpą, tai ši patalpa yra būtent visas šis angaras ir atskirtas troleibusų kapitalinį remontą. Čia atliekamas ir kapitalinis remontas, galinis troleibusų kėbulų remontas, galit pažiūrėti, toliau matosi, kaip apdėlstis troleibusų kraštai, keičiamos apatinės sudyrusios sukūmos skarbos ir dar troleibusai bandome prikelti, tie, kuriuos įmanoma dar prikelti, tie troleibusai bandome dar prikelti antram gyvenimui, gal kai kurie net ir pačiam gyvenimui, yra remontuojami. Pagrindinis dalykas, troleibusus nustojama remontuoti, kada visiškai supūva troleibusų rėmas. Kol rėmas yra dar pakankamai tvarkingas, tai visiškai supūvęs, tai troleibusą atliekamas vienas kapitalinis remontas, antras, kai kurie nebegyvena ir atliekamas nesitrečias remontas. Nes yra šiandien dienai dar išlikę troleibusų, kuriam apie 40 metų. Jie vis dar vienas, kuris dar nėra. Tai jo, tai jau dabar jau praktiškai taip, žinot, tai kaip ir bet kurį kitą daiktą, kiek galima jiems plaukuoti. Tai sakykim, ten iš pradžių, žinai, va, kur buvo apačia, pateikia, po to man čia yra tekę matyti, ten prasme, visiškai nurengti. Likęs tik karkasas ir keičia visas kartas, visi langai išimti, ta prasme, praktiškai gamino, daro naują kėbą, uždeda ant to senų rėmų. Tai būdavo kapitalinį remontą. Viskas, sakau, tik greučiai čia stovėdavo, to prasme, bet paskutiniais metais jau vienu metu, prieš kokį gerą, turbūt 10 metų, gal 15 metų, jie buvo pradėję tos kapitalinius remontus net planiškai daryti. Ir paprastai čia, kai ateidavai, tai visą laiką 2-3 tokie visiškai išnarstyti, tie troleibusai čia stovėdavo. Paskui sugalvojo vienu momentu, kad iš vis nepadarys tų kapitalinių remontų.
Ta prasme, gal turėjo svajonį, kad sugebės viską pateikti naujais, aišku, taip neatsitiko. Tada vėl po kiek tai metų vėl grįžo prie tų kapitalinių remontų ir dabar iš esmės dar, bent jau kaip man sakė, dar per metus 2-3 troleibusus dar atgaivino. Nu, tik tai kapitalinės optimizuota versija. Nes anksčiau būdavo milijonas, iš karto į kapitalinį. Matau, milijonas. Ir kaip dabar jau sutinė, nebenaudoja ne, visą kilometražą. Nes niekas nebežino, kiek kas nuvažiavo. Šitas angaras yra pastatytas kartu su administraciniu pastatu, kuris stovi kieme, 1969-70 metais. Tai buvo paskutinė realiai troleibusų parko plėtra. Ir jeigu kas nors žiūrėdamas šitą nuotrauką, nežinau, atkreipė ar neatkreipė dėmesį, bet būtent 60 metais troleibusų parko tvora realiai stovėjo su šitais pastatais. Tai 70 metais jau pas atsirado naujas administracinis pastatas, šitas priestatas, tai teritorija šiek tiek praplėtė, nes 70-ais Vilniaus parke buvo vienintelis parkas. Čia jau buvo 1,5 troleibusų ir žinoma, su plotu skirtu 25 ar 60 troleibusų, vėl nebegalėjo išgyventi, ta prasme fiziškai reikėjo visų atveju plėsti teritoriją. Tai iš dalies gali teritorijos pavogė iš stadiono, nors aš sakau, pabūtėse pavogė atvejant stadiono. Ten jau visiškai nuotų pirmatės ir stadiono pastatai buvo. Ir dar į datus paprasybė, tai čia šitai įvyko, kad jau pavogė teritoriją. Nes šiaip atrodėjusiai, kad iš viso laiką, jeigu, sakysim, vaikų parkė, autobusų parkė, ar ne, buvo statytas startas kampas, autobusus, parkuoti nakčiai, pagrindę troleibusį tik tai remontuodami, tai remontuojami būdavo patalpose, o visi kiti laikomi laukia visą. Tai pagrindinis klausimas, aišku, irgi statytumo, tai yra teritorijos dabar aš čia neseniai būdamas dar prieš ekskursiją ir sakyt, dar vaikščiodamas su virkštų, būtent pačių virkštų vedėjų. Mes kalbėjome, kad žinoma vis tiek šiais laikais, nu, niekas negali išvengti tų šių dienų aktualijų, ar ne. Ir aš iš karto, nu, uždaviau klausimus, kaip yra troleibusų parke su slėptuvės. Nu, kaip jis sako, slėptuvės, slėptuvės, pasaiškos. Kas dirba kapitalinio remonto bare, tie visi bėga ir gulasi, esant reikalui šito baro duobėse. Kas dirba aptarnavime ir mechanikai visi eina į aptarnavimo duobę, sugula ir laukia, kol sprokstamoji banga pastatus nunešo, jie paskui, jeigu nebus išgriuvę, išlys. Administracija niekam neįduoma. Bet iš tikrųjų, tikra slėptuvė yra. Jinai yra va ten pačiam kampe, tokios va matot pilkos durys ir mėlyna lentelė. Ten yra įėjimas į slėptuvę. Slėptuvė yra gana didelė, jinai visa pasislėpusi kiek žemyn tame kalniuke. Yra antras išėjimas iš slėptuvės, kaip ir priklauso. Ventiliacinės angos viršų visos yra, taip ir sakyt, pagrindinė slėptuvė. Ir turbūt administracijai. Ir čia dauguma pastatų, va šitų visų sandėliukų, tie va ten palei tvoros, kur pastatai, jie visi yra statyti apie 70 metus, kada parko ta teritorija išsiplėtė šiek tiek, tai dar atsirado tų papildomų naujų pastatų.
Гена. Нагреемся. Пожалуйста. Мы коротко, чуть-чуть тут. Ваше хозяйство, да. Хорошо. Покажите. Здравствуйте. Здравствуйте. Проходите. Спасибо. Taigi dabar mes atkeliavom į terminio apdirbimo. Terminio apdirbimo dirbtuvės praėjo, ten yra eilė krosnių. Šiandien dienai labai retai naudojamų jau. Nes jau tokių labai rimtų, kaip sakyt, specifinių darbų nebeatlieka čia. Dažniausiai tai būdavo termiškai apdirbamos stebulės. Ypatingai priekinių ratų stebulės, kadangi gana dažnai pasitaiko, kad priekinės stebulės ašis lūžta. Tai tam tikrą laiką buvo bandyta čia tekinti, gaminti būtent tas ašis naujai virint prie pačios stebulės, bet ta technologija, kaip sakyti, laikui bėgant nepasiteisino ir pavyzdžiui šiandien tas remontas yra daromas, bet pačių suvirinimo darbus veža atlikti į kažkokią tą įmonę būtent Kaune. Nes paprastas virinimas, sakysim taip, toks kaip sakoma, ūkiškas virinimas, jisai technologiškai netinka. Ir detaliai iš esmės gaunasi ne visiškai tinkamą eksploatacijai, nebent tik tai jau, kaip sakoma, na, karo atveju, kai nėra kitos išeities. Bet kai sakyti, galimybės leidžia, tai būtent tos detalės yra vežamos ir restauruojamos Kaune. Taip pat čia matome dar specialią įrangą įsigiję prieš keletą metų. Būtent parkas gaminti įvairiom, va čia yra pavyzdžiai, patys gaminasi savo poreikiam hidraulinius ramžius, hidraulinės žarnas, būtent ir stabdžių, sakysim, hidraulinių sistemų, viską čia darosi čia vietoj patys, nereikia pirkti, užsakinėti ir iš gamintojo, arba, sakysim, yra keletas stambių įmonių Vilniuje, kurios užsiima grinai tik tai tų žarnų gamybą, tačiau vėlgi tai yra susiję su didžiuliais kaštais. Tai vis dėlto nuspręsta ir tos žarnos daromos ir ne tik troleibusam, bet ir autobusam, būtent gaminamos čia. Kaip sakoma, tą nedidelį procesą gamybos staklės yra, didelių staklių nėra, labai nedidelės, o poro staklyčių yra ir viskas. Ir to pilnai pakanka, tik reikia turėti, kaip sakoma, atsargų pačių žarnų ir įvairių angalių, kad jiems būtent tom sistemom. Kaip ir visų žmonių čia. Nes, kaip sakome, jeigu jau atkreipia dėmesį, tai šitose įmonėse ir autobusų parke Verkių gatvėje ir čia, kada vaikštom ir matom tos žmonės, kurie stovi prie staklio ar kažkur tai kažką tai dirba, daro dirbtuvėse, tai turbūt pastebėjo, kad jaunuoliai čia, arba dažniausiai dirba jaunuoliai, kuriem 50 plus. До свидания. Tai realybė iš tikrųjų, ta situacija yra, pavyzdžiui, čia yra koordinatinės šlifavimo staklės ir šiandien dienai rasti specialistą, kuris mokėtų ir galėtų su šitom staklėm dirbti, realiai yra nebeįmanoma ir parkas jau gerus 6 ar 7 metus, tos staklės praktiškai stovi nenaudojamos, nes nėra žmogaus, kuris galėtų su jomis dirbti. Po specialistų, ta prasme, jaunų specialistų niekas šiandien jau neberuošia. Čia kas staklės atsiūrėjau? Koordinatinės frezavimo staklės. Tai jeigu nenaudotai išsiverčia? Kaip? Kadangi nenaudoja išsiverčia ir taip. Na, išsiverčia matyti kažkaip.
Ir dabar galima sakyti, kad atėjom į troleibusų kapines. Štai čia matot palei tvorą sustatytą visą eilę jau iškeliavusių realiai anapilin troleibusų. Dalis agregatų iš troleibusų yra išimama ir keliauja į dirbtuves arba į sandėlius. Kaip sako, matai, kas lieka, jau po to išėmus langus ir nuėmus ratus, jau keliauja tada į metalo laužą likutis troleibusų. Tai praktiškai šiandien jau jų čia matom tikrai nemažai. Vienas iš rytų pasaulio miestų, kur štangos visada nuleistos žemyn. Kitur parkuose yra visada štangos tų, kurie važiuojantys pakeltos, nu tik tie, kurie jau mėsinėjami, tie jau visi. Skroklės negadinimo. O čia Vilniuje dėl to, kad alė triukšmą, visą laiką. Vėjas ir panašiai, nu, tada plavinėja ir tipo alė kelias. Ne, ta prasme, Kaune irgi visą laiką parkė štangos nukiavo. Tai va, matos, kas lieka iš troleibuso, tai jisai pradedamas yra. Kaip padirba krakaborai. Kas toliau? Viskas ne, tavo laužo likutis. Prikolio. Tarp kitko, tie, tai jau nepaminėjau tokio dalyko dar. Tie pirmieji sovietiniai troleibusai, MTB, kur aš rodžiau nuotrauką, ar ne pačioj pradžioj. Tai jie turėjo, kaip sakyt, metalinį karkasą irgi, rėminę konstrukciją, kaip ir čia, bet visa išorė buvo apsuta aliuminio kniedėmis. Kadangi troleibusai tie buvo gaminami prieš tai buvusiame aviacijos fabrike, bet pasibaigus karui fabrikas nelabai turėjo ką gaminti, lėktuvų tiek daug nebereikėjo, tai būtent tame fabrike buvo pradėti gaminti troleibusai. Ir naudota lėktuvų technologija, nes lėktuvai, visų lėktuvų korpusai aliumininiai yra, aliuminio subirinti neįna ir kniedėjo. Tai tie pirmieji troleibusai buvo būtent skardos visos buvo aliuminis ir prie metalo prikniedė. Ir trenkdavo, kaip sakydavo. Tai šitie su 9 ir su 14 irgi būdavo, su tuo kitos rinkimų ten daugai. Tų priežasčių, kiek neklausinėjau žmonių, tai taip niekas iki galo nepasako, kam į reikalus. Aš mačiau, kad dirbtuvės yra net žeminimo, kad jie gabo nuo korpusų minti potencialą. Tai, ta prasme, jie, kaip sakyt, tas sakė, bent jau man, kaip sakė, labai sudėtingai yra rasti tą krovės nuotrauką. Ta prasme, aišku, matyti įmanoma. Aš taip įsivaizduoju, bet kita prasme, tam reikia dėti nemažai pastangų. Dabar čia dar vienas baras, toksai įdomus yra irgi troleibusų parką. Thank you.
Приехали сюда, он просто троллейбусом. Мотор его из руки. Где нас любят сейчас? Ну а я когда пришкали, то мято, когда я ел с экскурсом, тогда было дудорбот речи, активус. Добавил, матом люкот и певенос, активус мохиканос. Tai va tokia, kaip matot, kaip sakyt, situacija, taip atrodo realybė gyvenimo. Viskas svieto. Paskui 85 metais viršuliškėse pastatė naują tą parką. 85 pabaigoje, tai jau čia kažkokia situacija. Субтитры
iki šiol ir žinau, kad su vyru diena yra penktadienis, moterų diena atrodo tik ką. Pasidalina dienomis, paprastai diena. Moteris turbūt tik vairuotojas. Ну что там дажимо барас, камера дар ищут но. Показочный центр. А нет. Тут очень воняет. Кстати, тут. Тебе перешлифует. Tada keliauja čia špakliuojamas dangumas ir galutinis surinkimas yra atliekamas būtent. Dažnai galima matyti, čia būna dvi padarėjai ir priklijuoja reklamą. Нормально, пожалуйста. Да, видишь, я...
Ну, помадить? Ну, а сколько она выкрывает? Ну, да, да. Что там так, Амира? Это протерия. Протерия? Все там административная высота и расстояние. Это не рефорцисон? Да. В общем, не хипермотки. Да, погоди. Дорог, что на что-то поиграем там. Не знаю, это кардашная империя. Это дар гречо, за что ему все делали. Дар гречо. Ну как ты перенялся, если там по наулиминку в поля, когда человек смерти, посмотри, как ты наулиминку, как ты наулиминку, как ты Galų galia ta pati situacija, sakykime, tas pats geležinkelis. Tai gal išleisti jis gali? Saška. Bring the beat.
Можно.